trenerių komentarą apie rungtynę? Nu ką komentaras, toks komentaras, kad matyt, pradėjom tikrai neblogai ten tas kaip sakant, du kėlinius, ką galim ir daugiau, bet paprasčiausia su tokia komanda žaist, kur žaidžiant, kurie penki visi metą tritaškius, negalima atsipalaiduoti. Negalima, nekritikuosiu nieko, bet nu, vis tiek šiandien visiems žmonėm norėjau duoti žaisti. Ir visi žaidė, visi 11 žmonių žaidė. Nes tokiose rungtynėse, aišku, gal kažkiek, tai žinot, buvo tie 20 taškų, jeigu būtų be keitimų, gal ten būtų kažką nuvėję, tai čia galima galvoti kaip nori, bet norėjom, kad visi žaidėjai pažaistų, kad prieš antradienį niekas nepavargtų ir realiai viskas ėjo iki to pačio galo, kai neliko to, liko 8 taškai. Nu, tai pasidarėm taip, kad paskui tokia nors kažkokia, aišku, tikėjom, aš irgi tikėjau, kad mes laimėsim, bet vis tiek toksai kažkur iš šono toksai nervukas. Tai, bet tai negalima atsipalaiduoti prieš tokias komandas. Aš jiems sakau visą laiką, tai aš sakau, kad aš pats dirbęs toj komandoj tokioj Prienuose ir žinau, kaip tie visi grandai, kai leidžia juos laikyti laiko kokie 6 taškai ir kaip vat gali pakrist keli 3 taškai ir paskui sunku susikaupti. Tai va čia ir iš tokias komandas veikia visą laiką pasidaryti 15 taškų skirtumą ar žaisti. Ar namie tu žaidė, ar išvykoj. Kas sakau, kažkiek tai iki ketvirto kėlinio gal vidurio, manau, tai pavyko. Paskui sakau, išėjau tokį, gal tas padrikas, žinau, toks žaidimas, neakcentavom mes ten. Pradžią biškį sužaidėm, kaip sakant, tvarkingiau, paskui mes ten taip kažkaip, taip, kaip sakant, ūkiškai, kaip išėjo, taip žaidėm. Prantat, paskui kiek išeina, kiek gerai padarom tos derinius, atrodo, viskas išeina. Tai jau, tie gal. Ar pateikė mažiai staigmenų? Ne, nu, staigmenų stotų, sakau, ta komanda, va šiandien paėmė, pažiūrėkit, jie ten laikėsi, tie 15-16, ramiai žaidėm, jie pataikė 3 tritaškus, man atrodo, iš eilės. Ir įsivaizduokit, 3 tritaškai, tai va, prašau, mes dar kažkiek atmetėm, liko 8 taškai. Sakau, su tokiam komandom negalima, visi penktas numeris metą, aišku, tam Kabaliauskui sunkiau prieš tokius žaidėjus gintis, kurie metą 3 taškus reikia vis tiek ten arčiau, bet užtaikė paprasčiausiai. Nieko, kaip sakant, žinot, šiandien tikiuosi sužaidėm tokias rungtynės, tokias blankes, aš manau, geriau sužaisti antradienį geras rungtynės. Ir tikrai reikės gerai žaisti. Leslie atrodo psichologiškai plūdžias, kaip man. Ne, jis ne psichologiškai, jisai vakar ir vakariniai treniruotėje nebuvo, jis ten truputį kažkaip blogai jautėsi, ten truputį analizus darėsi, tai gal vien dėl to, kad jisai po Nižnį Novgorodą ten toksai treniruotėse nebuvo įsiblaškęs, tikrai įsiblaškęs. Tai labai gerai, kad taip Mindaugas Lukauskis pakeičia, galima sakyti, nepakeičia, o jeigu taip, žinot, vat, realiai šitoj situacijoje dabar gal netgi geriau atrodo. Tai gerai, kad konkurencija, tai yra vienas rungtynės, turi geriau sužaisti kitas. Lyka, kaip jo būklė ar pusės? Tai gerai, sekmadienį jisai jau bus treniruotis. Mes specialiai davėm jam, kad palisėt, nes ten dėl tos rankos truputį šia žaidė 2 savaitės, tu su skausmais tokiais, negalėdamas tos rankos iki galo ištiesti. Tokios rungtynės galvojom, kad reikia jam duoti palisėti. Pabaigoj vis tiek pagrindiniai žaidėjai, pagrindiniai penkiai žaidės dar turbūt kažkokių tokių abejonių dėl baigties. Nu, buvo abejonių, nenoriu čia komentuoti, bet visumoje pagalvojau, kad nereikia rizikuoti ir išleidau tos žmonės. Ten su Krylu netaška buvo kažkoks tai konfliktėlis? Ne konfliktėlis, paprasčiausia čia ne konfliktėlis, aš an jo užšaukiau, nu, mes turim 2.10 žaidėją, kurio ūgis 2.10. Ir jis mėtų iš 4 metrų, suprantat, lygdė, aš tai jam pasakiau, kad jis turi po krepšių. Kai parodė šiai pradžiai Kavaliauskas, kai visus taškus mesdavo iš po krepšių. Tai jis, jo vieta ten, gali vieną ten dvitaškį įsimest viską, bet jis jeigu neina į apačią, mums užkiša visą perimetrą mūsų tiem visiem metikam. Tai tik tai buvo, kad aš pasakiau, kad tu turi ten eiti ir viskas, jis ten kažką pasiaiškino, bet taip. Tikrai be piktumų. Tai gal tai taip atrodė. Aš taip piktai visą laiką atrodo.
O šiaip, kaip vertinat jo tą formą, jis dabar pastaruoju metu? Ne, tai jis, tai, klausykit, jis kaip palyginus, kaip atėjo, tai jis tikrai ir pagreitėjęs, nu, tai įsivaizduokit, mes kiek čia, 2 mėnesiai, kaip mes kovojam su tais kilogramais ir jis tikrai, jis dabar numedęs, jis tikrai geriau juda. Tikrai geriau juda, bet įsivaizduokit, po tiek laiko, ne, tai jis dar suprantat, nejaučia to visko, aš manau. To visos aikštelės dar kiek jis žaidė, čia antras rungtynės daugiau žaidė. Tai visumoj, tikrai, kaip bebūtų, aš nu, tikrai ne, realiai kaip ir nepasitikėdavau, bet realiai mes buvom ir sutarę, kad nu, mes kilogramus tada mes žaisim. Maikas Mauseris, kaip manot, aš nežinau, duobėjai? Nu, matot, nėra duobė, neduobė, nu, nežinau, aš sakau, nu, šiandien matot, kad išėjau, turėjau metimus įsimest, pavyzdžiui, tuos metimus laisvas stovėjau, jis nemetė. Ta pradžia tokia, tu pasu, nu, bet visumoje tai gynyboje stengiasi, taip negalima sakyti, kad jau ten žino, tik tai gynyboje stengiasi, tikrai perėmė tų kamuolių, tai tas pats Bilis šiandien išėjo, jis kai su, išėjo tuo Volgogradu, jis išėjo, įsimetė savo tuos metimus, pataikė, šiandien laikiau, taip atrodo, kad nėra žmogaus, suprantat, ten, nu, kažkaip, taip pabūna pas mumis, žinot, Gecevičius kaip žaidžia, tai jis visur atrodo vidury centre dėmesio. Ar ten gynėjai sugalvoja tuos derinius kitokius, kad jie... Bet visumoje sakau, aš suprantu, tikėjausi, aš tokiu labai, kad galima sakyti, tikėjausi, kad labai lengvų rungtynių, ne. Nes galvojau, kad vis tiek bus, ypač jeigu jie užtaikys tuos tritaškus. Nebuvo ir pradžioje, bet taip sakau, žaidėm normaliai, tikrai normaliai žaidėm. Paskui, aš manau, prasidėjo keitimai ir daug tų keitimų, jei pastebėjot buvo. Labai daug. Vienu metu nauji 3 išeidavo. Aš manau, kažkiek vis tiek įsibalansuoja komandą. Aš nežinau, taip negalvojau, kad ten specialiai planuoti keitimai. Keitėjai kaip išėjo, kad pasižaidžia žmonėms.